Čia fanų yra gausų. Ball Brand turnyrų serijoje. Eigirdas Žukauskas buvo viena iš svarbiausių Prienų dėlionės dalių. Sezono pradžioje kapitonas. Čia kurioziška situacija ir rungtynių arbitrą įsirėžia Kristas Kreimeris. O Prienai toliau renka taškus. 4-0. Liandželo atidaro savo taškų sąskaitą. Šiek tiek supranta. Žaisdamas Vilniaus Lietuvos ryte, tarsi turėjo galimybę pakilti aukštesnį lygį Brodusas, to padaryti jam nepavyko. O čia Liandželo bolas, pražanga prieš jį. Vėl krepšiniu ir vėl Prienų Birštono komandos arena yra tiesiog pilnutėlė ir ludo 11 tašku. Želau. Iš karto žaidžia vienas prieš vieną Liandželo gabaritų, Liandželo svorio kategorijos, tokiu atveju amerikietis. Ketvirtasis taškas. Martynas Rinkevičius žengia į aikštelę. Vytauto komandoje senokiai nematėme Martyną. Atmeta kamuolį Miniotui, Miniotas iš toli, taškų nėra, Dželo 2+1. Liandželo bolas turi gerą savybę, jis visuomet linkęs kovoti dėl kamuolių puolime ir gali pridėti dar vieną tašką nuo baudų metimo linijos. Taip ir atsitinka Vilniaus Lietuvos ryto puolėjui Liandželo. Gera proga jam ir atsako tolimų metimų Liandželo bolas. Tadas dirba abiejose aikštės pusėse, Dželo. Padeda perimti kamuolį į savo komandą. Perimtas kamuolys, Rašonas Brodusas jį susigražina. Dželo sudėtingas metimas ir pavyksta pataikyti metimą Liandželo bolui. Jis tiesiog žiba trečiojo kėlinio pirmojoje pusėje. Išmetė Dželo, čia Benas Medžinas ir toliau tuščios jo minutės šiame mače. Liandželo perdamas Brodusui, Brodusas įsiveržė į baudos aikštelę, 2 taškai. Vilniečių persvara tirpsta iki 1 taško, 57-58. Įsiutęs Rimas Kurtinaitis dabar nori pasikalbėti. Reikia greitų sprendimų Vytauto komandai. Dželo atakuoja iš toli, dabar Echodas jau neblokuoja jo metimo ir 3 taškai. Dar kartą epizodo pakartojimas. Martynas Echodas šoko blokuoti Liandželo bolo metimo ir čia kurioziška situacija.